Sveiki, šiandien aptarsim 562 dieną, 18 valandų šiandien, šeštadienis, rugsėjo 9 diena. Pamiršau, kažkas klausė, kokį laikrodį naudoju, tai pats pamiršau pasižiūrėti realiai, gavęs dovanų. Tai sorry, kai sakau, nežinau pavadinimą, galiu nusimti, pasižiūrėti, jumoro formą pasakysiu, tai yra negarminas, tikrai galiu pasakyti. Tai ką mes šiandien turime fronto liniją, aptarsim šiek tiek detaliau. Aišku, heiteriam įdedu į aprašymą pačioj, arba į komentarus dar pagalvosiu, kurį dėsiu. Visa Tutkaus istorija, čia vakar daug heito tokio sulaukiau, ko ir tikėjausi. Dėkui, vyrai, kad jūs šalinatės jau 5 kartą iš mano kanalo ir jį apeinat. Dėkui. Tai taip ir toliau apeidinėkit 10 kart daugiau jūsų, kad būtų 50-60 ar daugiau. Super, dėkui jums. Heitai, wow, man patinka. Aišku, galėt pasižiūrėti, kas aš per persona. Nesu žurnalistas, nesu kažkas, esu keliautojas ir backgroundas kariškis. Fan, hebra, ilsėkitės. Dirbkite savo darbą, atidirbkite savo babkes Maskvai ir taip toliau. Man patinka jūs. Jūs nervuoti, nes jūs stebit mane, tai yra super. Taip, o dabar norėčiau padėkoti tikrai savo gerbėjams, kurie jungiasi prie kanalo, kas kart prenumeruoja, vis atsiranda naujų prenumeratorių, taip, dėkui jums, dėkui, kas paremėt per Contribi, nes heiteriai siunta, kad jūs remėt per Contribi, ta platforma taip, neuždirba tiek, kiek reikėtų, kiek norėtųsi turėti, kad galėčiau laisvai judėti tik tada, kada aš noriu. Vakar nuleido lancetą, negaliu davažiuoti, aš jau Lietuvoj. Būtų pinigų, sėšiau, važiuočiau pažiūrėti, kaip atrodo gyvas lancetas, sveikas lancetas. Taip, kelionė kainuoja. Tai šį kartą apsibrėšim tuo, kad, žinau, pas ką yra tas lancetas, tikiuosi, kad jį išeis gyvai pamatyti, nes susisiekiau su mūsų išminuotojų dėdu, sakys, padės, jeigu reikės nukenksminti lancetą, tai žiūrėsim, gal ir pavyks pargabent mūsų kariuomenei, kas domisi dronais į Lietuvą. Aišku, aš irgi dirbu toj sreity, kaip nepaslaptis, visi žinote. Tai vat, prašau, prisidėkite per Contribi platformą, spauskit like ir judam toliau į fronto liniją. Ką mes turim? Turim labai paprastą situaciją. Kupianskas limanas. Taip, šiandien emocijų daug, nes iš tikro mane heitai labai užvedė šitoj vietoj. Taip, Kupianskas limanas. Čia situacija yra labai įtempta. Įtampa yra tame, kad rusai, kaip žinot, sukoncentravo didelę kariuomenės dalį. Vieni sako 100 tūkstančių, aš skaičiuoju tarp 100-130 tūkstančių. Aišku, tai buvo prieš 1,5-2 mėnesius. Visą šitą dalyką jie darė pusę metų nuo praeito metų sausio. Reiškia, visą tą laiką jie koncentravo. Ta pati klaida buvo padaryta su Bachmutu. Kada visi susikoncentravo į pietus, tai yra Hersono operacija, nes buvo Hersone duotas smūgis, paskui greitai padaryta operacija Charkovo srityje ir išeita ant Kupiansko. Ir sustota. Sakym, taip įvyko dėl šaudmenų trūkumo, tam tikrų dalykų turbūt, kurių dabar kol kas, apie kuriuos aš nediskutuosiu. Tai šitoj vietoj buvo ties Bachmutu su lygiai taip pat sutelkta grupiruotė ir ten nesmoktas savo laikų smūgis. Tai yra į sustelkimo rajonus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat dabar panaši situacija buvo ir čia. Visi koncentravomės į pietus, kad tenai greičiausiai vyks prasilaužimas, Hersonas, Zaporižė ir ukrainiečiai tą pačią klaidą greičiausiai padarė. Dabar ten yra tikrai sukaupta didelė grupiruotė, bet vienintelis pliusas, kad ukrainiečiai ten tikrai pasiruošė gynybai. Mes turime jau 3 atvejus, kaip ukrainiečiai atlaikė stiprius kontrpuolimus. Būtent aš vadinu kontrpuolimas Rusijos, nes jie atitinka visus standartus kontrpuolimo. Reiškia, gynyba, jie buvo užėmę gynybą, tada jeigu neklystų resursų pritraukimas, rezervų pritraukimas ir plasdarmo paruošimas. Viskas buvo tai atlikta. Tai pirmas dalykas buvo daroma Limano kryptyje. Ten nepavyko. Tada persikėlė į viršų Svatovo keprį, arčiau Svatovo kelio. Svatovas, Kupianskas. Išėjo 5 km į priekį. Vau! Heiteriai visi. Vau! Rusai priekyje. Rusai padarė proveržį. Po 2 savaičių, bamt,
Ukrainiečiai davė malkų, atsitraukė atgal. Tarsi privertė atsitraukti ir grįžti į ne visai tas pozicijas. Bet su laiku šiai dienai mes turime tas pačias pozicijas, iš kurių jie buvo išėję. Tada jie visą tą reiklą dar sukomplektavo papildomai ir pasiekė va tą dabartinį kritinį lygį, kas yra tūkstantis, ten apie tų tūkstantis tankų, 900, 1700 artilerijos pabūklų, 300 zenitinių pabūklų, nezenitinių reaktyvinių ugnies sistemų. Tai yra gradas, uraganas, va to tipo sistemos. Ir buvo deklaruota kažkur tai apie 4000 BMP. Nu, šaruotų transportos priemonių. Mes pradam, kad BMP arba BTR. BMP yra patogiau įsilaipinti, BTR ten visiška dėžutė. Ant šarvo gali važiuoti vidui tik tai iki fronto linijos, o paskui jau reikia ant šarvo, nes išlipti iš jo praktiškai neįmanoma greitoj būdu. Aišku, karo akademija mus mokė išlipti, pirštai apdaužyti pas visus buvo. Tai toks gyvenimas, nuoliuko atidarimo, aišku, mes mokėmės ant senojo BTR, bet tiek to, ten nelabai kas pasikeitė toj konservų dėžutėj, kažkas būtų geriau. Tai va, trumpai tariant, situacija yra tokia, kad Kupianskas dabar, Kupiansko ta linija vėl tapo karštuoju tašku ir čia priešas bandė pirmiausiai. Dabar atsidariau žemėlapį kaip tik, mes turime Sinkivka Kupianskas ir linija būtent, kaip ir minėjau, kažkada apie 10, nu, čia pas aš pažymėjau 13 km, va šitą liniją. Tai va šitą liniją būtent rašistai ir bando kirsti, kad išeiti ant Kupiansko. Tiksliau, ne ant Kupiansko, o ant Petropavlivkos. Tai yra užim perkirsti kelią, logistinį kelią, rokadinį kelią, kuriuo pritastatomi šaudmenys link fronto ir šitaip atkirsti dalį aprūpinimo, sakim, sutrukdyti ukrainiečiams gauti aprūpinimą. Aišku, tokiu būdu išnaudojant situaciją, ukrainiečiai privalės atsitraukti, už jos kilo upės ir tokiu būdu jie tikisi, kad bent jau išeis ant sienų Lugansko. Būtent Luhansko sienų. Nes ko jam reikia? Būtent šitoj vietoj ir yra situacija tokia, kad ten gauna malkų pietuose, praranda teritorijas, čia, jeigu turi iš kažkokių pergalių, gali savo auditorijai, tai yra kalbanti galva per dėžutę, o už dėžutę žiūri vyriokai, tokie kaip mūsų penkta kolona, vatnikai, ir klauso prie būtelio degtinės. Jam pofik, jam nieko nereikia. Ekonomika jau pervesta į karo stovi, karo ekonomika. Jie nieko neuždirba, dirba valstybei, kad valstybė galėtų kariauti. Reiškia, ko reikia? Kalbančios galvos per dėžutę ir degtinukės. Viso to yra. Ir mes esam pati kečiausia kariuomenė, kaip jie įsivaizduoja. Bet kažkodėl pabėgo nuo Kijevo, pabėgo nuo Charkovo, pabėgo iš dešinio kranto. Dniepro, aš nieko nemeluoju. Taip kaip ir apie Tutkų idėjau, kad faktai yra parašyti 2010 metais. Tutkus dirba Rusijai. Turi dvi raudonosios armijos žvaigždės, jeigu aš neklystu, ar Sovietų Sąjungos žvaigždės. Vieną įterkė Gorbačiovas 91-ais, antrą. Bet jisai buvo nepasiemęs, pasiemė vėliau. Kad ten 91-ais, kada buvo įteikta. Tiek to, bet pasiemė du, ten kelintai, 2000 metų, 2000-aisiais. Jisai sako, tarnavo, rėmė Lietuvą, sausio 13 dar tarnavo sovietų kariuomeniai. Tai apie ką jisai svaigstas, ponai, ponai, penkta kolona, vatnygai galima sakyti, sorry, aš nežinau, man gėda, tikrai gėda buvo tarnausiu tokiu generolu, bet jūsų reikalas yra, jūs rėmkite jį, aš nieko neturiu prieš. Tai va ten visi faktai yra, jūs galėsit paskaityti, o rytoj aš galbūt daugiau padiskutuosiu apie kiekvieną įlūtį, nes šiandien tam dėmesio neskirsiu, viskas, su Tutkum baigiam. Tai va, jų tiklas yra perkasti va šitą liniją, tarpsą kelią ir išeiti ant Kupiansk Vuzlavoj. Čia yra geležinkelio stotis, kur galės greituoju būdu iš Valuikų permesti krovinius. Valuikiai yra čia. Labai paprasta. Reikalinga užimti krovinių stotį arba geležinkelio mazgą, per kurį judėtų amunicija. Aišku, plus galėsim parodyti kažkokį rezultatą. Tai va, šitoj vietoj situacija yra tokia, kad gavo malkų, atsitraukė Sinkivka, kol kas yra ukrainiečių.
Yes. Tai yra super. Toliau mes judam žemyn, Jehorovka. Čia yra tikrai įtemptas taškas. Neslėpsiu, situacija kaista ir labai kaista. Jis yra nedėkinga ukrainiečiams, bet tai yra karas. Reikia suprasti, kad karas. Tu turi gali laimėti, gali pralošti. Praloštas mūšis, nepralaimėtas karas. Karas yra pralaimėtas, kada yra prarasta teritorija, prarasta kariuomenė, sužlugdyta kariuomenė. Šiai dienai Rusija eina link to, ukrainiečiai sakysit, irgi eina link to. Sutinku su tuo, penktai kolonai, pritariu visai. Taip, ten yra daug žuvusio. Technikos sudaužytos yra daug. Neneiksiu, skaičiu, nedeklaruosiu. Kadangi jų oficialiai niekas nepatikė. O pletku tiesiog nedėsiu. Yra skaičiai tokie paprasti pasakyti. 70 tūkstančių, 150 tūkstančių, 200 tūkstančių. Ta prasme, skaičių yra įvairių. Rinkitės jūs, kokie jums patogus. Bet vieną pliusą jie turi prieš tai. To, ko neturi rašistai. Jie kovoja už savo žemę, už savo įsitikimą ir už savo laisvę. Taip pat tai yra mūsų forpostas, kuris dengia mūsų Lietuvos nepriklausomybę, Latvijos, Estijos, Lenkijos ir visos Europos. Saugumą garantuoja. Jeigu rašistai ten pralauš, užims Ukrainą, sekantis taškas, neaišku kur. Lenkija, Lietuva, Estija, Suomija, Norvegija. Ten, kur yra sienos. Kur smoks, mes nežinom. Smoks ten, kur bus silpniausia vieta. Todėl mes irgi turime gynybai ruoštis. Ruoštis ir labai nuosekliai. Ne per metus pasistatyti planą 10, 15, galbūt 20 metų. Nes po šito karo dabar jau Rusijos kariuomenė yra sužlugdyta. Kai matot, informacinėse šaltiniuose pasirodo, kad jau 55 metų tankai dirba. Tai apie ką mes toliau kalbėsim. Su šiuolaikiniais tankais, numušė vieną, atsiprašau, vakar pasakiau Leopardą, Challengerį. Kas yra vienas Challengeris? Bet klausimas, kiek jisai padarė darbo, va čia yra esmė. Plius išsaugojo ekipažą, išsaugojo žmonės, profesionalus specialistus. Ateis vietoj to du Challengeriai. Jie padarys dvigubai daugiau. Tai va šiai dienai mes turim tokį rezultatą, kad ukrainiečiai kol kas laikosi. Koks tikslas yra? Atkovoti žemės ar sunaikinti kariuomenę. Kai jūs sunaikinsit kariuomenę, kariuomenė rašistų bus sunaikinta, ir ta teritorija bus atimta. Šiai dienai ukrainiečiai visai puikiai valdosi. Taip, turi nuostolių. Neneigiu. Tai nežinau, ką jūs šiandien komentuosit. Manau, jums patiks. Žiūrėsiu. Tai va, būtent Novojo Jegorovkoje. Šiai dienai vyksta būtent didžiuliai mūšiai ir mūšiai vyksta būtent vat, šitoj vietoje, aš vakar jau užvakar žymėjau šitoj aukštumoje. Kadangi rašistai užėmė placdarmą būtent už šitos dabar žymiu, jeigu neklystu šį čia. Jo, Žerbės upės, kirto Žerbės upė ir va šitom užėmė plasdarmą, iš kurio bando atakuoti. Aišku, jau ukrainiečiai perstatė savo artileriją, kontroliuoja ir upę, didžiąją daugumą pasiekė. Tai rašistai ten patiria didelius nuostolius, tikrai didelius nuostolius, apie juos mes kol kas neturim informacijos, nes vieną dieną būna 20 tankų, 10, kitą kart 5. Yra sunku susidaryti įspūdį, kiek tai yra sunaikinama technikos. Bet aš manau, kad jos tikrai ne vien tik sunaikinama, užtenka pažeisti, kad nebūtų galima jos naudoti kare be ištraukimo į saugų lauką ir ten tvarkyti. Jau tai yra pliusas. Tai, sakykime, šiai dienai ten patiriami didelį nuostolį. Taip pat patiria didelius nuostolius gyvoja jėga. Nesvarbu, kad ten yra Z-Storm komandos, tai yra naudojama ta pati Wagnerių mėsa, kurią Wagneriai puikiai parodė, kad galima naudoti mėsą, išvalyti kalėjimus. Tai, sakykime, šiai dienai Z komanda nėra labai stiprioji pusė, nes nėra motivacijos. Pas ukrainiečius yra motivacija. Tai tik tai reikia judėti prieki ir naikinti priešą. Tai šitoje vietoje yra įtampa, bet neaišku, gali būti lūž frontas. Aš nesakau, kad rašistai neperės link Borovojos, tai būtent į šitą kryptį. Čia yra jų antri, pagal šitą fronto liniją, kas dabar vyksta, jų yra kryptis Borova. Tai matote, yra tiltas, yra kelias ir vėlgi tas pasitiekimo ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žiūrėsim, čia bus situacija įdomi. Toliau, judam, Bilohorovka, kryptis, tai yra Bilohorovka, Limanas,
Slovenskas, Siverskas, galima sakyti, arba Sribrianskai, Lisnyčias, va, kaip jie sako. Sakyčiau, situacija čia yra labai įdomi. Šiai dienai ten, kaip žinot, prisijungė Azovas. Taip, tas tikrasis Azovas iš Mariupolio, kurie, kaip sako, tai yra nacistai arba fašistai. Nieko ten aš nemačiau fašistinio, mačiau paprastus bičius, gerai pasiruošusius, kovotų už savo šalį. Taip, akis šaltos. Dėl to, ką jie patyrė Mariupolė, ką matė Mariupolė, ką matė Olenivkos sulaikymo centre arba kalėjime, jie nusiteikė eiti iki galo. Nesaugant savo gyvybės. Taip, jie tai ir daro. Nepaslaptis. Tai ir pasakė. Labai šaltai. Nori važiuoti fronto liniją, ne man, atvažiavo lenkai. Pasirūpinkit savo paramedikais, kurie jūs ištrauks, kai būsite 300. 200 mes garantuojame, ištrauksime. Bet neaišku kada. Savų tikrai jie nepalieka. Tai vat, šitoj vietoj jie puikiai žino, kaip kovoti, naudoja taktika, tikrai galiu pasakyti taktika tą, kurią mes naudojam, žalėją taktiką, mažų grupių taktiką, kaip be pavadinsit, bet jie šiai dienai ten laikosi gerai. Ir kai aš minėjau už vakar, atkovota yra teritorija būtent, galiu dar kartą paleisti laikroduką, čia rodo 8 dienos, 7, 6, ops, 4 diena. Jie vat būtent šitą kampą ir atkovojo, kai matot. Pažymiu kvadratėlį, mūšiai. Čia būtent kovoja dvi brigados, tai yra nacionalinės gvardijos brigados, būtent nacionalinės gvardijos, brigada Buravei ir batalionas Azovas. Jie yra ruošti, Buravei ruošia kanadiečiai, tikrai išmuštarvoja ir dirba pagal mūsų NATO standartus, tai yra algoritmus, planavimo ir taktikos. Azovas, nežinau, kas su Azovu dirbo, bet jie yra nacionalinės gvardijos, reiškia, taip pat su jais dirbo puikiai kanadiečiai. Tai mes ir matom mūšio lauke. Yra rezultatas. Nedidelis, bet yra. Tai aš manau, kad yra laiko klausimas, kada ten bus proveržiai. Čia nereikia proveržių, reikia priešą naikinti ir daro. Taip, įtampa didelė, bet kol kas be pakitimo. Judam žemyn. Žemyn mes turime Bachmutą. Bachmutė, Chromovė, Berchivka, Jaginė. Tai va šitoje kryptyje ukrainiečiai kol kas priėmė labai gerą sprendimą, laikosi gynyboje ir ruošiasi pereiti į puolimą. Čia puikiai naikina priešą, priešo resursus ir manau, kad sulaukė tinkamo momento, išeis į priekį link Krasnagora kryptimi ir taip pat atkirs Soledarą. Tai yra Soledaras prieš užimant Bachmutą, tai išliau Bachmuto neužimė, o Soledara buvo paskutinė citadelė prie Bachmuto. Toliau rašistai po šitos operacijos niekur toliau neprasitraukė, nepraėjo, jie tik tai traukėsi ir po biškį traukėsi. Tai vat situacija yra tokia, galbūt po metrą, po 2 metrus, bet yra pergalė ir kiekvienas metras yra įpaėjimas į priekį, veda arčiau tos pergalės. Išstumti priešą iš teritorijos. Būtent 91 metų. Tiksliau pasiekti 1991 metų sienos ribas. Iki ten išstumti priešą ir toliau laikyti gynybinės pozicijas. Tai yra jų tikslas. Taip, Klišievka pagal pranešimą 3 brigados rašistai valdo tik tai keletą gatvelių. Sunku pasakyti tiksliai, nes žemėlapis nieko nežymė. Jeigu užims Klišievka, būtent Klišievka, Andrijevka ir Kurdiumovka, išėjęs į šitą liniją, rašistai bus priversti trauktis už upės Bachmutką. Upė Bachmutka būtent yra čionai. Kodėl aš taip sakau? Sakau labai paprastai. Pirmas dalykas, ta grupiruotė bus atkirsta nuo logistikos, nes būtent ukrainiečiai valdys aukštumas. Jie mato, kur kas juda. Ir, reiškia, rašistams negaunant aprūpinimo, kas belieka? Atsitraukti.
Tai va šitą žaidimą, aš manau, ir žaidžia dabar ukrainiečiai. Užimti aukštumas, toliau užėmė būtent šitas aukštumas, jie galės kontroliuoti būtent Bachmutą. Aš apie tai esu kalbėjęs ten kažkurią dieną. Kontroliuoti tai yra ugnies sistemomis. Kai matot, nuo Klišievkos iki rokadinio kelio, tiekimo kelio, galima sakyti, per kurį vyksta tiekimas į Bachmutą, Klišievką, Andrijivką, ir atstumas 13 km. Realiai pasiekė visos artilerinės sistemos. Minosvaidžiai, artilerija ir puikiai. Ten galės įstatyti savo artileriją, zenitinius pabūklus, haimersus. Haimersai liktai žada, kad haimersams atveš kasetinius šaudmenis. Haimersam taip pat yra kasetinis šaudmenis. Taip, jų nuotolis yra apie 30 km galbūt, bet to užtenka. Nes dabar, ką daro kasetinis šaudmenis, tai yra, wow, kažkas tai nuostabaus. Jie tikrai padeda ukrainiečiams judėti į priekį. Niekas to neneigia. Rašistai, kaip sakau, sorry, byra jūsų gynyba. Apie tai dar mes dėsim, apžiūrėsim, kas vyksta fronto linijoje, šiek tiek pakalbėsim, kodėl byra ir ką iš to, kodėl aš taip darau išvadą, kad byra. Kad rašistai save įspaudė į kampą ir nežino, ką daryti. Tai va, šitoje vietoje Klišievka, Andrijivka, pagrindas yra susteltas į Klišievką, nes yra aukštumoje, Andrijivka apšaudoma, bet tai vėlgi, sakau, greitai, tai yra neaiškas, kad šiandien rytoj greitai, tai yra, gali būti mėnuo užtrūkt, savaitė, dvi, trys, keturios, kaip sakau, mėnuo, ir tikrai bus šitos teritorijos išvaduotos. Nes ten bus priešas paprasčiausiai priverstas atsitraukti arba bus sunaikintas. Toliau, mes turime Avdijivką. Avdijivkoje yra šiek tiek pakeitimų, tai yra judesys, ne Avdijivkoje, jo, Avdijivko, atsiprašau. Žemėlapio dar nepasižiūrės, buvau būtent aruosto kryptimi, buvo šioks toks proveržis. Ir čia šiokį tokį judesį padarė būtent ukrainiečiai. Tai mane tikrai nustebino, bet žemėlapis kol kas nerodo, kad yra proveržis. Aš kol kas jo nematau. Yra. Būtent yra. Aš žiūrėjau 6 dieną. Tai vat, matot, atsirado šiandien jau rokadinis kelias, būtent rokadinis kelias. O šitoj vietoj ukrainiečiai jau išėjo. Reiškia, nu, aišku, čia gatvelėm galima link piskų, per piskus išvežti va šitą grupiruotę vadinąją, opitnėje, ir Pirmamaiskė aprūpinti. Bet realiai ukrainiečiai juda aerouosto link. Super. Sako, ukrainiečiai pralaimė. Aš sakau, kol kas šiuos mūšius ukrainiečiai laimė. Taip, gali būti ateis laikas, kad ukrainiečiai trauksis. Tai yra normalus dalykas. Karas. Ilgalaikis karas. Kada jis baigsis, mes nežinom. Tokiu tempu jis gali užtrukti ir 10 metų. Aš sutinku. Nes kadangi ukrainiečiai daro prasigraužimus, lėta, nedaro geležinio kumščio, bet jie daro tai, ką gali padaryti ir taip, kaip moka ir išmano. Už tai ir sveikino. Geriau blogas sprendimas laiku, negu geras po laiko. Tai ir daro. Koks skirtumas, kokį sprendimą priėmė generolai, bet šiai dienai jie juda į priekį. Marinkoje vyksta intensyvus mūšiai, ten, kaip buvo prarasta šiokia viena gatvelė, taip ir yra prarasta, kol kas pakeitimų nėra. Toliau mes turime būtent Fugledarą. Čia vyksta vis dėlto judesys tiek Mikilskė ir Novodonetsk, Novomajorsk ir Mikilskė, sakykime, tai va. Čia yra judesys. Ukrainiečiai ruošiasi kažkam. Čia suaktyvėjo. To prieš tai nebuvo. Tai aš įsivaizduoju, pirmas dalykas, ką jie ruošiasi, tai ruošiasi išlyginti liniją, būtent išeiti, vat, liniją kažkaip va taip padaryti, išlyginti, sakykime, čia preliminariai, aš sakau. Ir nuo čia pajudėti Vugledaro kryptimi, o toliau, Volnovachos kryptimi, o toliau išeiti į Azovo pakrantę. Kadangi tai yra artimiausias atstumas, atkirsti, perkirsti šitą fronto liniją. Aišku, tai yra sudėtinga operacija, kaip jie tai padarys, aš negaliu sakyti. Galim tik tai pasvarstyti. Jeigu jie čianai išeina kerta,
realiai yra 74 km iki Mariupolio. Jiems nereikia išeiti, jiem užtenka atsitraukti grubiai iki čia. Nikolskė stotis čia ir kontroliuoja puikiai ugnies priemonėmis visą kelią. Toliau antra kryptis, kuri reikalinga, jiem tai ir daro. Orechovo skriptyje, Orechovo, turime būtent Rabotinę. Čia, kaip ir vakar, už vakar minėjau, nes vakar nedariau, už vakar buvo proveržys šienai ir būtent bando išplėšt plasdarmą. O tai va. Kol kas vyksta plasdarmo plėtimasis šitą kryptimę. Jį išplėsti. Aišku, bando dar judėti link Kopanyje. Bet kol kas nematom proveržio ant Google Maps, šito Deep State Map'o. Bet realybė yra tokia. Ką jie čia laimė? Jeigu jie čia laimė, pirmas jų žingsnis yra Tokmakas. Tai yra Tokmakas. Pagal idėją, aišku, ukrainiečiai nori šiais metais išeiti ant Tokmako. Greituoju būdu. Tai greitasis būdas yra 2 mėnesiai, aš sakyčiau, nes kadangi rašistai išleido, kaip deklaruojama, 60% pajėgumų įrengti prie ukrainiečiams stabdyti pirmai linijai, antrai, trečiai skiria po 20%. Kadangi 3 mėnesiai buvo paralaužiama pirmoji linija, tai reiškia 3 kart mažiau, reiškia po mėnesį. Bet aš abejoju, aš sakyčiau, Tokmakas šių metų tikslas būtų idealus. Jeigu jie pralauž toliau iki Melitopolio ar dar kažkur išjudės, tai sakysiu, sveikinu vyrukai, aš klydau. Klysti yra normalu. Čia yra karas. Mes neplanuojam operacijų, mes tik tai bandom analizuoti iš tų situacijų, kas yra, ir iš to turėti rezultatą. Tai šiai dienai sakau tai, kad tikslas yra išeiti ant Tokmako, perkirsti va šitą geležinkelio liniją, tai yra vienas iš tiekimo mazgų, jis ateina iki Volnovachos permetama ir toliau judama link Tokmako, Melitopolio ir piečiau. Nova Kachovka, aprūpinama būtent geležinkeliu. Šiai dienai rašistai naudoja būtent dar senuosius šarvuotuosius traukinius. Tokia situacija, aišku, perkelia ir tą kelią aprūpinimo ir jie juda greičiausiai Melitopolio link. Vėlgi, kai matote, jeigu mes sudėsime rodiklytes, taškikus, aš vat pabandysiu taip grubų padaryti, Tokmakas, Melitopolis, išėjimas, automatiškai nori, nenori, čia jau rašistai toliau niekur negali pajudėti. Tada belieka išėjti kažkur tai į Jaltą, arba kai aš sakiau Nikolskė ir Volnovacha Vuhledaras. Pažiūrėkit, kaip frontas yra perskiriamas. Atskiriamas į 2 dalis, Luhanskas, Donetskas lieka kairiame fronto flange, Krymas ir Chersonas lieka dešiniajame. Suprantam, kur judės toliau. Greičiausiai Krymas, nes labai daug akcentuojama į tai. Šiai dienai ten daug dronų atskrenda, daug dega sandėlių, taip pat atakuojami laivai. Pažiūrėsim, ko visi tai baigsis. Tai vat, situacija tokia fronte yra. Kol kas apie Dniepro deltą nieko negaliu pasakyti, kas yra žemiau Antonovkos tilto. Ten yra viskas tas pats. Yra plasdarmai, juda, bet tyliai juda. Informacijos nėra. Tai šitoj vietoj dedam tašką, kad frontas kol kas laikosi, iniciatyvą turi ukrainiečiai, rašistams nepavyksta padaryti iniciatyvos, sakykim, Luhansko kryptyje, tai yra Limanas, Kupianskas, tai yra Luhanskas, daug galima sakyti, toj kryptyje, nes jiems reikia išeiti ant tų sienų, kad parodyti kažkokią pergalę. Toliau, kodėl sakau, kad rašistai neturi pajėgumų, jiems yra sunku. Pirmas dalykas, iš centrinės Rusijos buvo permesta 25-oji armija, dar nepilnai sukomplektuota, būtent į Kupiansko kryptį, o iš Kupiansko krypties permesta 276-oji desanto divizija, stabdyti priešų, kaip jie sako, priešų judėjimą, aš sakau, ukrainiečių judėjimą, būtent iš Orechovos link Tokmako. Ta divizija yra operatyvinė lygmens, tai yra metamas strateginis netgi lygmuo. Jinai buvo ruošiama
tam, kad mesti pasų momentu. Ten nėra šauktinio. Ten yra kontraktininkai, kurie ruošiasi būtent stabdyti kovoti su priešu, tai yra su ukrainiečiais. Žiūrėsim, kol kas ukrainiečiai, aš manau, laikosi puikiai, juda į priekį, artilerija dirba, iš jų neliks. Tai matom, kad neturi pajėgumų, meta iš vieno flango į kitą flangą. Ką tai reiškia? Darykite išvadas patys. Tai va, dėkui, kad žiūrite mano laidą, vlogą, kaip jūs bepavadinsit. Dėkui, kad prisijungėte prie kanalo. Po pešios paspauskit visuomet laiką, avansu irgi smagu gauti laiką. Paremkit projektą, projektas turės finansų, galėsim judėti daugiau priekį. Šiai dienai aš tiek, kiek galiu judėti, aš judu. Nes kadangi darau kitą projektą, tai yra su dronais, apie juos irgi galėsiu pasakyti, manau, po savaitės, į kurią pusę, arba į teigiamą, arba į neigiamą. Daug kas spręsis pirmąjį, antrąjį, trečiąjį, va tom dienom. Viskas. Iki sekančio. Tiksliau, rytoj. Rytoj darysiu savaitės apžvalgą, sudėsiu taškus ant pagrindinių įvykių, kas įvyko per savaitę, ir pabandysim padiskutuoti tai, ką įdėjau šiandien aprašyme apie generolą Tutko. Kodėl jis yra penkta kolona. Aš jį ir vadinsiu penkta kolona, nes vis dėlto ten viskas aiškiai parašyta. Galit sakyti šmeištas, paduokit į teismą. Teismas, jeigu pripažins šmeištų, aš viešai atsiprašysiu generolo Tutkaus. Bet aš abejoju, kad teismas pripažins, kad tai yra nesąmonė, kad tai yra išgalvoti faktai, tai, kas ten parašyta. Dėkui, iki rytojaus.